gerai pradėjo sezoną, bet po to jų forma krito ir aš manau, kad jie dabar negeriausi sportinės formos. Tai manau, čia bus kitoks stumbras, negu buvo pirmą laiką. O kuo išsiskiria stumbro komanda? Galbūt tik tai individualiais veiksmais. Manau, kad ir mūsų gerėjantis žaidimas ir jų kritusi forma, aš manau, tai bus esminis faktorius.